Šiandien mūsų tema yra bažnyčia. Ir dažnai tą žodį naudojame, bet gali būti, kad nesam giliau pamastę, ką jis reiškia tas žodis. Dažniausiai mes tą žodį naudojame norėdami įvardinti maldos namus. Katalikų maldos namai yra bažnyčia, sakom, einu į bažnyčią. Tai reiškia, einu į pastatą, kur turbūt mišios bus švenčiamos, aš dalyvausiu mišiose. Bet pats žodis bažnyčia turi daug gilesnę prasme negu tik tai pastatą. Kyla jisai iš graikiško žodžio eklezija. Eklezija. Tas graikiškas žodis reiškia susirinkimas arba surinkimas, sušaukimas. Grupė žmonių, kurie yra sušaukti, surinkti. Ir štai dabar pasigilinsime, pažiūrėsime, kasgi juos sušaukė, surinko. Kas jūs čia, kodėl jūs čia atėjote? Antradienio vakaras, labai gražus oras yra ir būtų daug smagiau praleisti laiką ne patalpoj, bet lauke ir atėjote čia. Kažkas jūs sušaukė, surinko, kažkoks bendras noras pasigilinti į tikėjimą, labiau suprasti. Tai tas sušaukimas. Kažkas tai yra, kas jūs visus, kažkas turi virvutę kiekvienam iš jūsų širdį ir timtelėjau tą virvutę, atėjote čia. Taip pat yra su žodžiu bažnyčia, surinkimas, sušaukimas. Tai žodį bažnyčia rašome iš didžiosios raidės. O kai kalbame apie pastatą, tai tada žodį rašome iš mažosios raidės bažnyčia. Taigi, bažnyčia yra tikėjimo į Dievą sušaukti žmonės, sušaukta Dievo tauta. Dievas sušaukia per tikėjimą savo tautą. Esame Dievo tauta. Tauta, kuri Dievu laikė tą, kuris pašaukė Abraomą prieš 4000 metų maždaug. Tas, kuris biblinėme apreiškime, tame apreiškime, tuose įvykiuose, kurie užrašyti šventajame rašte, Biblijoje, apsireiškė per tuos įvykius. Štai mes esame ta tauta, kuri sušaukta štai šio Dievo. Ir Dievas mus pašaukė per tikėjimą. Tikėjimas yra tas Dievo balsas, tas Dievo ryšys su Dievu, per kurį jisai mus surenka ir mus suvienyje. Šiaip esame labai įvairūs žmonės, visapusiškai labai įvairūs, bet šituo atžvilgiu mus vienyje tikėjimas ir surenka į vieną grupę, vieną Dievo tautą. Kaipgi ta Dievo tauta formavosi, tam, kad suprastume, kas mes esame šiandien, turime trumpai žvilgtelti į tą Dievo tautos per istoriją kelionę. Abraomas prieš maždaug 4000 metų, jeigu nuo dabar matuojant, buvo Dievo pašauktas. Ir jisai atsiliepė į Dievo kvietimą išeiti ir palikti tą saugumą, kurį jisai buvo susikūręs. tą žmogišką, žemišką saugumą, savo gerbuvį. Jis buvo pakviestas palikti ir pasikliauti Dievu. Ir jisai tą padarė žingsnį. Jisai pasikliovė Dievu ir iškeliavo. Ir prasidėjo jo kelionė. Tiek geografinė kelionė, tiek vidinė tikėjimo kelionė. Toliau tą kelionę tęsė Abraomo sūnus Izaokas. Po to Jokūbas. Jokūbui gimsta 12 sūnų ir vienas iš jų Juozapas, brolių iš pavydo parduotas į Egiptą, istoriją prisimenate, ir galų gale visa Jokūbo giminė nukeliauja pas Juozapą į Egiptą, nes Egipte jam Dievas labai padėjo ir iš kalinio jisai tampa ministrų pirmininku, tampa antruoju žmogumi po faraono. Ir Egiptas per Juozapo išmintingumą, sumanumą klesti. Ir Juozapas yra labai svarbus žmogus Egipte. Pasikviečia savo tėvą Jokūbą su visa giminė, maždaug kokie 1800 metai prieš Kristų įvykiai vystosi, ir Jokūbo šeima apsigyvena 400 metų Egipte. Jie tenai sustiprėja, tampa gausūs, bet praėjus 400 metų egiptiečiai pradeda izraelitus, žydus spausti prievartiniais darbais, o paskui nusprendžia juos kaip tautą sunaikinti, žudydami naujagimius berniukus. Planas yra labai paprastas.
po 20-25 metų žydų tarpe bus daug jaunų moterų, bet nebus jaunų vyrų. Ir žydų moterys ištekės už egiptiečių. Ir kaip kraitį į Egiptą atsineš visą žydų turtą. Ir kariauti nereikia, ir visas turtas perina į Egiptą. Faraonas, kuris šitą planą sugalvojo, čia yra genocidas, tautos išžudymas, turbūt buvo labai patenkintas savimi. Bet žydai šaukėsi Dievo ir Dievas juos išveda iš Egipto, Mozės vadovaujami, jie išeina iš Egipto, maždaug kokie 1300 kažkelintieji metai prieš Kristų ir išėjimas iš Egipto. Suformuoja juos labai stipriai, nes jie išeidami iš Egipto matė nuostabius darbus ir jie pradėjo tikėti į Dievą, kuris veikia per Mozę. Žiūrėkite vėl, tikėjimas į Dievą juos sulipdo, izraelitus. Ir jie iš tokios gana padrikos minios tampa Dievo tauta, kuriuos vienyje ta vidinė styga, tas tikėjimas į Dievą, į tą patį Dievą, ir tai juos suvienyje. Atsimenat, šnekėjome apie tą mūsų vidinį gyvenimo žemėlapį ir apie mūsų gebėjimą vadovautis tuo žemėlapiu. Tačiau baisiai svarbus dalykas yra ypatingai šiandien didžiulės suirutės metu, reiškia pasaulėžiūrinės suirutės, žmonės tiesiog nežino, kokiom vertybėm vadovautis, iš viso kokia gyvenimo prasmė ir tikslas, kaip gyventi, ar čia visų įmanomų malonumų siekti, ar čia kažkaip tai kitaip reikia. Tai tas tikėjimas yra neįkainuojamas lobis, nes jisai duoda tą vidinį kompasą, tą vidinį žinojimą, kaip gyventi. Ta styga vidinė, apie kurią gali visa kita suktis. Ir štai izraelitai išėję iš Egipto turi tą vidinę stygą. Bet jinai nėra stipri, pasirodo jų gyvenime. Ir per visokiausius istorinius įvykius, išbandymus, Dievas rodo jiems jų tikėjimo trūkumus. Ir jie nenori, bet priima Dievo pamokas. Dar praėjus 200 metų jie įsikuria ir tampa karalystė. Dabartinio Izraelio, Palestinos teritorijoje. Klesti valstybė keletą šimtų metų, bet paskui valstybė pradeda svyruoti, smukimas įvyksta, dalį valstybės ištremia užkariautojai ir žydai patiria daugybę įvairiausių istorinių išbandymų. Ir kulminacija tų išbandymų yra 587 metais prieš Kristų įvykusi Babilonijos tremtis. Viena iš užkariautojų tautų, babiloniečiai, ištremė žydus, labai didelė tremtis, skaudi, nacionalinė tragedija įvyksta. 70 metų tremtyje išbūna žydai ir labai rimtai priima tremties pamokas. Jie supranta, kad Dievas nori su jais dirbti labai rimtai. Dievas nori iš jų labai rimto, gilaus tikėjimo, stipraus tikėjimo. Ir žydai apsisprendžia dėti visas pastangas, kad atsivertų šitam Dievo planui. Istorija vystosi toliau, Persija užkariauja juos, jiems visai neblogai sekasi prie Persijos, paskui dar porą šimtų metų praeina Aleksandras Makedonietis užkariauja visą tuometinį artimųjų rytų ir ne tik artimųjų rytų, iki pat Indijos pasaulį ir Egiptą. Kurį laiką izraelitams visai neblogai, bet paskui valdovai pradeda juos spausti, priimti graikišką pasaulėžiūrą. Vėl žiūrėkite, pasaulėžiūrų kova vyksta visą laiką, pasaulėžiūrų kova. Ir jie priešinasi, įvyksta Makabėjų sukilimas, mažulytė tauta, žydų tauta, laimi prieš didžiulę imperiją. Labai keistas dalykas. Ir jiems pavyksta, jie sukuria nepriklausomą Judėjos valstybę, kuri pragyvuoja 80 metų, bet paskui yra okupuojama Romos. Ir Romos laikais gimsta Jėzus Nazarietis. Per visą šitą Dievo tautos istoriją jie žino, kad Dievas kalba su jais, Dievas kalbina juos ir kviečia į ryšį su jais ir jie žino, kad jų tikėjimas dar nėra galutinis, dar kažko tai trūksta, dar kažkas tai ateis. Ir tas, kas ateis, yra Mesijas. Jie laukia Mesijų. Jie žino, kad tai yra Mesijas, pateptasis. Tas, kuris atstatys kažkokius tai labai svarbius dalykus tarp Dievo ir Dievo tautos. Ir štai Jėzus ateina į šią žemę, gimsta, gyvena. Dalis
žydų tautos priima jį kaip mesiją, dalis dėja nepriima, net pažįsta Jėzaus kaip mesijo, nepripažįsta jo. Ir po šiai dienai, praėjo 2000 metų, didelė dalis žydų tautos ir toliau laukia mesijo. Kai kurie priėmė jį ir šiandien yra nemažai žydų, kurie yra priėmę Jėzų kaip mesiją, kaip tą mesiją, kurio Senajame testamente laukė. Tai štai Jėzus yra ta Dievo kvietimo pilnatvė. Ir Jėzuje Kristuje tas tikėjimas, tas žmogaus ryšys su Dievu turi galimybę įgauti savo pilniausią formą. Nes Jėzuje Dievas save atidengė pilnai. Tiek, kiek žmogui Dievas norėjo savęs atidengti arba apreikšti, tai Jėzuje Kristuje yra tai įvykę. Ir Dievo tauta šiuo istoriniu metu yra tie žmonės, kurie tiki Jėzų, tiki Dievo apreiškimą įvykusį Jėzuje Kristuje. Tai štai krikščionys, tie, kurie priėmė Jėzų kaip mesiją arba graikiškai kaip Kristų, Kristus yra graikiškai tai, kas hebrajiškai yra mesijas ir yra Dievo tauta. Bažnyčia, Dievo tauta yra Kristaus kūnas. Labai keistas įvaizdis, naudojamas jau Šventajame rašte ir vėliau išplėtotas per visą bažnyčios istoriją, per krikščioniškų mąstytojų mintį. Ir paskaitysiu jums vieną gabalėlį iš labai ankstyvo teksto apaštalo Pauliaus laiško Kolosiečiams, kuriame jisai kalba apie Kristų. Ir štai ką jisai sako apie Kristų. Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmagimis, nes jame sukurta visa, kas yra danguje ir žemėje, kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios, visa sukurta per jį ir jam. Ir jis yra pirma visų daiktų ir visa juo laikosi. Ir jis yra kūno bažnyčios galva. Jis pradžia, mirusiųjų pirmagimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Jis yra kūno bažnyčios galva. Štai Paulius praėjus vos 14 ar gal 20 keliems metams po Jėzaus mirties ir prisikėlimo, nėra daug 20 keli metai, žiūrėkite, prisimenam visi sąjūdžio laikus puikiai, tikriausiai, ne? 20 keli metai praėjo. Paulius kalba apie Kristų. Jis yra kūno ir tas kūnas yra bažnyčia. Kristus yra to kūno galva. Keistas įvaizdis, bet reikšmingas, pamastykime. Reiškia, bažnyčia, Kristų tikintieji sudaro kūną, kurio galva yra Kristus. Kūnas vienas, galva Kristus, o mes esame štai to kūno, kurio Kristus yra galva, reiškia, nariai. Kristų tikintieji. Su Kristumi esame susivienijusiųjų bendruomenė. Mes esame susivienyje su Kristumi kaip su savo galva. Ir mes esame ne individualistai, bet esame bendruomenė, kurią sudaro atskiri asmenys. Mūsų asmeniškumas neištirpsta. Mes vis tiek esame aš su savo valia, su savo apsisprendimais. Ir aš esu tame kūne tik tai tada, kai aš pasirenku tai. Jeigu aš to nepasirinkčiau arba atsisakyčiau, aš išeinu, iškrentu iš to kūno. Vadinasi, mano asmeniškumas yra gerbiamas ir nepanaikinamas. Nesusilydome į kažkokią tai vieną besmenę masę. Liekame atskiri asmenys, tačiau tie asmenys esame sujungti į vieną bendruomenę, kūną. Kaipgi mes susivienijame su Kristumi? Arba geras klausimas būtų, ar aš esu susivienijęs su Kristumi? Tai susivienijame su Kristumi per tikėjimą tą patį, tikėdamas į Kristų. Ar Kristus yra mano viešpats? Va čia tas esminis klausimas. Ir jeigu taip, tai tada štai yra tas susivietas, tas ryšys, jungiantis mane su Kristumi, inkorporuojantis mane į jo kūną. Ir krikštas. Tikėjimas ir krikštas yra tie du elementai, kurie mane inkorporuoja į Kristaus kūną
ir aš esu to kūno narys, kūno dalis. Vėlgi galime pamatyti, kaip yra daugybė variacijų. Yra daug žmonių, kurie turi krikštą, bet neturi tikėjimo. Pavyzdžiui, yra žmonių, kai kurie turi tikėjimą, bet neturi krikšto. Mūsų katechumenai prieš krikštą priimdami, jie turėjo tikėjimą, bent šiokį tokį, bet neturėjo krikšto. Tam, kad mūsų buvimas Kristaus kūne būtų pilnas, kuo labiau mes priimtume tas gyvybę teikiančius Kristaus, tą gyvybę tekančią jo kūne, tai reikia kuo pilniau atsiverti. Tai mes norime turėti viską. Ir krikštą, ir tikėjimą, ir paskui visą kitą. Sakramentus, ir maldos gyvenimą, ir kuo pilniau, kuo labiau būtume pilni gyvybės ir gyvenimo. Mes esame suvienijami per Eucharistiją. Prisimenat, Eucharistija yra pats Kristus, tikras Dievas ir tikras žmogus. Kūnas, kraujas, siela ir dievystė, duonos ir vyno pavidalais, mums duodama, suteikiama ir mūsų suvienyje tai. Ir štai tas Kristaus kūnas yra maitinamas Eucharistija. Jėzus savo širdimi mus maitina, tam, kad padėtų mums keistis. Ir per šį kūną, per bažnyčią, Kristus tęsia savo išganimo darbą. Mes esame ne tik tai puoselėjami, ne tik tai maitinami ir gydomi, bet mes turime misiją atlikti. Ta misija yra tęsti Kristaus darbą, tą darbą, kurį jisai pradėjo savo žemiškame gyvenime. Ryšys tarp Kristaus ir bažnyčios toksai artimas yra, kad štai tame skaitinyje apie Sauliaus atsivertimą. Saulius persekiotojas persekioja krikščionis. Ir prie Damasko vartų įvyksta labai keistas įvykis. Šitas persekiotojas patiria religinę patirtį turi, sukrėtimą turi. Jisai girdi balsą, kuris jam sako, Sauliau, Sauliau, kodėl mane persekioja? Bet jisai nepersekiojo Jėzaus. Jisai tada Saulius klausia, kas tu esi viešpatie? Ir jis sako, aš esu Jėzus, kurį tu persekioji. Bet Saulius nepersekiojo Jėzaus, jisai persekiojo krikščionis. Ir štai Jėzus sako, Sauliau, kodėl tu mane persekioji? Jėzus yra galva to kūno, kurį sudaro krikščionys. Krikščionys yra tas kūnas. Ir persekiodamas tą kūną, tuos krikščionis, Saulius persekioja Jėzų. Įvyksta atsivertimas, apaštalų Paulius tampa. Taigi, kokią misiją Kristus nori tęsti per savo kūną, per bažnyčią? Labai apibendrintai, jisai nori pasaulį ir žmonės, ir mus, krikščionis, šventinti ir mokyti. 2 dalykus jisai nori, tokius labai svarbius, ir daugiau dalykų yra, bet jisai nori šventinti ir mokyti. Žodis šventinti jau yra jums žinomas. Šventinti, ką tai reiškia? Tai reiškia mus padaryti tikrai laimingais, pašventinti. Šventas tai yra tikrai laimingas. Ir nors ne visai tas pats, bet panašu į sveikas. Šventas yra sveikas, bet daugiau negu sveikas. Reiškia sveikas 3 laipsniu. Šventas. Arba net kokybiškai kitaip, daugiau, pilniau, negu tik tai sveikas. Ir tas šventinimas vyksta per sakramentus. Bažnyčioje mes esame maitinami sakramentais, mes esame gydomi sakramentais. Pats Dievas veikia per šiuos regimus ženklus. Neregimas Dievas veikia per regimus ženklus, tai yra sakramentai, jie yra duodami bažnyčiai ir bažnyčioje. Tiems, kurie esame bažnyčioje, esame gydomi, šventinami, daromi laimingesniais per sakramentus. Ir Kristus nori mus mokyti, moko žmoniją per savo bažnyčią. Trumpą skaitinį paskaitysiu jums iš pabaigos Mato Evangelijos, kai Jėzus siunčia savo mokinius ir duoda jiems užduotį. Eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės,
krikštydami juos vardan Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, mokydami laikytis visko, ką tik esu jums įsakęs. Mokyti yra vienas iš Jėzaus priesakų. Jisai siunčia savo mokinius, savo bažnyčią mokyti. Mokyti ko? Ne matematikos, fizikos, biologijos, medicinos ir kitų nuostabių ir gerų dalykų, jie labai svarbus yra, bet mokyti pačių svarbiausiųjų esminių ir pamatinių dalykų. Kokia yra viso to prasmė? Kokia yra iš viso prasmė rūpintis medicina, pavyzdžiui, arba fizika? Kaip gyventi reikia? Tai va čia tie tokie pagrindiniai, pamatiniai dalykai tikėjimo ir moralės klausimais. Jie yra. Štai ką Dievas siunčia savo bažnyčią, kad mokytų. Aišku, pirmiausiai mokytų savo narius. Mes esame privilegijuoti, nes iš paties Dievo galime sužinoti, kaip gyventi. Ir paskui kiek nori, kiek priims ir kiti žmonės. Ir ne bažnyčioje esantys žmonės, tiek kiek jie išgirs ir norės priimti, jie yra mokomi. Viena dalis mokymo, labai tokia specifinė dalis mokymo, kai popiežius su vyskupais skelbia galutinės tiesas tikėjimo ir moralės klausimais. Štai tuo momentu tam skelbimui galutinių tiesų Dievas suteikia savo bažnyčiai neklaidingumo dovaną. Tai reiškia, kai yra skelbiamos tos galutinės tiesos, Dievas pasirūpina, kad popiežius ir vienybėje su juo esantys vyskupai, tada, kai jie skelbia tas galutinės tiesas, nepadarytų klaidos. Ir kad mes žinotume, kaip dalykai yra iš tikrųjų, be jokios abejonės, kad galėtume tikėti, kad žinotume, kad tai yra tiesa, o ne šiaip tik tai nuomonė arba kai kurių protingų žmonių pamąstymas. Čia reiškia, čia yra iš paties Dievo autoritetu patvirtinta tiesa. Tai neapima, vėlgi, tas skelbimas galutinių tiesų, neapima visko, ką kalba ir daro popiežius. Ir politikos, ekonomikos, kitais klausimais pasisako, ar reiškia, popiežius ar vyskupai. Ir tose srityse jie nėra neklystantis, jie padaro klaidų. Netgi geranoriški popiežiai ir vyskupai padaro klaidų. O bažnyčios istorijoje yra buvę labai blogų popiežių. Yra buvę baisių nusidėjėlių popiežių, kuriems nerūpėjo nei Dievas, nei bažnyčia. Jiems rūpėjo pinigai, malonumai ir panašus visai netinkami dalykai. Ir jie pridarė daugybę bėdų yra. Ir tada pasaulis juokiasi iš bažnyčios, šaiposi, sako, štai žiūrėk, kokie tavo popiežiai yra. Deja, tai yra tiesa. Bet įdomus dalykas, jeigu paimtume ir padarytume tokią studiją, studijuotume per 2000 bažnyčios istoriją popiežius ir žiūrėtume, ar tie blogieji popiežiai, ką jie pasisakė tikėjimo ir moralės klausimais. Tai yra, ką jie pasisakė tais klausimais, kurie yra labai svarbus. Ne tik politikoje, ekonomikoje ar kokiam nors tenais kare, bet štai tuose tikėjimo klausimuose, ką jie yra pasakę, ir pamatysim labai keistą dalyką. Tie popiežiai, kuriems tikrai nerūpėjo nei Dievas, nei bažnyčia, nėra padarę nei vieno pareiškimo tikėjimo ir moralės klausimuose, nepaskelbę kaip galutinės tiesos, ką vėliau reikėtų atšaukti. Kitaip sakant, netgi tie popiežiai, kurie buvo netinkami visiškai, o jie laisvai galėjo tą padaryti. A ką jam šaus į galvą, jis paims tą ir padarys. Ir jis to nepadaro. Ir čia galima istoriškai tą patikrinti. Aiškiai, nėra buvę atveju, kad tektų sakyti, atsiprašom, buvo labai blogas popiežius, jisai buvo nerimtai nusiteikęs ir štai jisai padarė tokį pareiškimą, kur dabar reikia mums atšaukti, jis to nepadaro. Yra vienas istorinis toks atvejis, yra jų daug pakankamai tų istorinių atvejų, bet vieną noriu paminėti. Buvo popiežius, kuris nebuvo blogas žmogus, bet jisai, reiškia, turėjo negalę, proto negalę tam tikrą turėjo. Ir jisai įsivaizdavo, kad jisai yra labai geras švento rašto žinovas ir vertėjas. Jisai išvertė, čia prieš nemažai 100 metų, viduramžiais, jisai išvertė šventą raštą ir norėjo jį paskelbti
kaip popiežius, kaip tikėjimo tiesą, kad šitas vertimas yra vienintelis teisingas vertimas. Ir būtų buvus problema, jeigu jis tą būtų padaręs. Ir jisai miršta, reiškia, artėjant tam laiku, kai jis jau planavo tą padaryti. Tas popiežius nepadarė šito žingsnio. Yra buvę daugiau tokių atvejų, kur tiesiog kurioziškai Dievas apsaugoja savo bažnyčią nuo šitos labai svarbios galios mokyti išniekinimo. Jinai išlieka. Ta galia Dievo rankose. Vėlgi, tas neklaidingumas jokių būdų nereiškia, kad tą tikėjimo tiesą mokantis arba skelbiantis popiežius ir vyskupai yra nenusidėjėliai, kad jie yra visiškai šventi ir neklystantis patys savaime iš savęs, nes labai išsilavinę ir be galo pamaldūs. Taip, daug popiežių buvo tikrai labai pamaldūs ir 20 amžius yra palaimintas nuostabiais popiežiais ir dabar turime tikrai labai stiprius popiežius, kurie turi milžinišką autoritetą net netikinčių žmonių tarpe. Prisiminkim Joną Paulių II ir jau, pavyzdžiui, laidotuvės, kur pasaulis nusilenkia, net netikintis pasaulis jam. Ir jie vis tiek buvo nusidėjėliai. Jie eidavo iš pažinties dažnai ir jie buvo, kaip sakant, nei jų išsilavinimas, nei jų protas nebuvo tas pagrindas, kuriuo mes galėtume sakyti, taip mes tikime, nes jis yra toks išsilavinęs, kaip joks žmogus pasaulyje. Ne, jis nėra toksai. Bet štai, kai jisai tas moko ir skelbia galutinės tiesas, mes pasitikime, kad Dievas kalba per jį. Dievas veikia per jį. Irgi neseniai esu skaitęs laikraštyje vienam čia, rodos Kauno dienoj, kur ten žmonės kalba apie sakramentus ir sako, tai kaip dabar eiti pas tą kunigą iš pažinties, jeigu jis yra nusidėjėlis. Tikrai taip, bet einu pas kunigą ne todėl, kad jis yra šventas, o dėl to, kad per šitą nusidėjėlį Dievas veikia. Ir kunigo šventumas arba nešventumas nėra kliūtis sakramentams. Ir tas pats yra su mokymo šita dovana. Taigi Kristus moko mus per bažnyčią. Ir klausydami, ką moko bažnyčia, tai yra popiežius, tikėjimo vienybėje su esantys vyskupai, mes turime privilegiją būti mokomi paties Dievo. Pats Dievas mus moko. Kristus įkuria bažnyčią kaip savo kūną ir viena iš savybių, kurias bažnyčia turi, jinai yra hierarchiškai organizuota. Pats Kristus suteikia jam bažnyčiai tam tikrą struktūrą. Ir ta struktūra yra suteikiama bažnyčiai dėl priežasties, kad bažnyčia atliktų tam tikrą funkciją, tam tikrą darbą pasaulyje. Ta struktūra, vadinama hierarchinė struktūra, yra tai, kad dalis bažnyčios narių yra priėmę šventimų sakramentą arba kunigystės, kitaip sakant, sakramentą, ir dalis nėra priėmę. Ir štai tie, kurie yra priėmę, jie yra dvasininkai, ir tie, kurie nėra priėmę, yra pasauliečiai. Va mes čia esame visi pasauliečiai šitoje salėje. Taigi kunigystės sakramentą priėmę dvasininkai yra priėmę vieną iš 3 kunigystės sakramento laipsnių. Yra diakonai, kunigai ir vyskupai. Yra 3 laipsniai kunigystės sakramento. Diakonai, kunigai, vyskupai. Aukščiausias yra vyskupas. Popiežius yra vyskupas. Jisai yra Romos vyskupas. Popiežių renka tam tikra vyskupų grupė. Dalis vyskupų turi kardinolo vardą ir štai kardinolai renka iš savo tarpo, kai to prireikia, dažniausiai dėl mirties, bet štai visai neseniai buvom labai reto įvykio liudytojai, kai rinkom popiežių, kardinolai rinko popiežių, nors prieš tai buvęs popiežius buvo gyvas, atsistatydino Benediktas XVI. Taigi popiežius yra vyskupas, jisai turi vyskupo šventimus, yra šventimų sakramento 3 laipsniai, jisai yra vyskupas. Ir tada yra daugybė įvairiausių garbės vardų ir pareigybių. Esate girdėję kanauninkai, prelatas, monsinjoras, yra tokie garbės vardai. Paskui pareigybės, klebonas, tai yra parapijos vadovas, vietinės bendruomenės, parapijos, dažniausiai teritorinių
pagrindu suskirstytos parapijos yra ir tos parapijos vadovas yra klebonas. Jam padeda dažniausiai kunigas vikaras. Vyresnio garbaus amžiaus kunigai tampa altarista. Ir daugybė kitokių, bet tai nėra sakramentas, tai yra tiesiog garbės vardai arba pareigas nusakantis vardai. Dabar didžioji dalis krikščionių, Kristaus mokinių, Kristaus kūno narių yra pasauliečiai. Tai reiškia neturintys šventimų sakramentą, bet atliekantis Dievo jiems duotą užduotį įvairiausiose pasaulio situacijose, įvairiausiose darbovietėse ir namuose, ir laisvalaikio vietose. Reiškia, jie gyvena pasaulyje ir jų pagrindinė Dievo karalystės statybos vieta yra pasaulis, pasaulio kryžkelės. Ir Dievas pašaukia žmonės vienus į šventimus turinčiuosius, o kitus į pasauliečius. Ir pasauliečių tarpe yra daugybė visokiausių funkcijų, kurias atliekame Dievo garbei, Dievo valią vykdydami. Turėtume stengtis ieškoti Dievo valios ir ją vykdyti daugybėje kasdienių ir nekasdienių stambesnių ir labai svarbių pasirinkimų. Taigi įvairūs pašaukimai. Kai kurie pasauliečiai ir kai kurie kunigai tampa vienuoliais, tampa pašvęstojo gyvenimo luomo nariais. Yra vienuolių, reiškia, kurie yra kunigai, vyrai, bet yra vienuolių vyrų, kurie nėra kunigai, yra tik tai vienuoliai. Ir tada visos moterys vienuolės yra, aišku, be kunigystės sakramentų, jisai tik vyrams teikiamas yra. Tai turime tą pašvęstą į gyvenimą. Dabar Dievas šaukia į šitos gyvenimo stovius, į šitos luomus. Ir daugumai iš mūsų jau tas nėra aktualu, bet kai kuriems jaunesniems čia mūsų tarpe yra pašaukimo klausimas aktualus. Kažin, kur Dievas mane šaukia? Į ką Dievas mane šaukia? Arba kuris pašaukimas pats geriausias? Aš tai, pavyzdžiui, norėčiau paties geriausio pašaukimo, paties rimčiausio pašaukimo. Ir kartais žmonės galvoja, kad pats rimčiausias tai yra būti popiežium. Ir kai kurie sako, aš jaučiu pašaukimą būti popiežium, pavyzdžiui. Arba jau mažiausiai kunigu būti toks visai dar rimtas, o kiti tokie nelabai rimti. Tai iš tikrųjų yra ne taip, nes Dievas neduoda nelabai rimtų pašaukimų. Jisai sako, tas žmogus tai yra, aš jam duosiu tikrai tokią gerą dovaną. O šitam tai duosiu tokią, žinai, antrarūšę dovaną, tokį prastoką pašaukimą duosiu. Ne, tai būtų neverta Dievo. Jo visos dovanos yra 100% geros ir visi pašaukimai yra 100% geri. Taigi pats geriausias pašaukimas yra tas, kurį tau Dievas duoda. Čia yra pats geriausias pašaukimas ir verta dėti pastangas, kad jį atpažinti ir jį primti ir juo gyventi. Jauni žmonės dažnai bijo pašaukimo, nes galvoja, jeigu tik tai aš jau leisiu Dievui mane pašaukti, tai aišku, jisai reikalaus iš manęs kunigystės arba vienuolystės. Tai tikrai geriau, kaip sakant, neleisti jam čia šaukti manęs, kad aš galėčiau daryti tai, ką aš noriu. Problema su šituo mąstymu, daug problemų yra, bet esminė problema yra tokia. Dažniausiai tai, ką tu nori, iš tikrųjų nori ir yra Dievo pašaukimas, nes tą norą jisaigi ten ir įdėjo. Tas pašaukimas reiškiasi per tavo tą giliausią tikrąjį norą. Ir aišku, reikia padėti pastangas, kad nuvalyti šiukšles nuo visokius triukšmus paviršinius ir atpažinti tą giluminį norą. Bet tai ir yra tas Dievo įsodintas noras. Vienas toksai protestantų pastorius labai bijojo atsiduoti Dievui, nes galvojo, kad Dievas jį tada iš karto pasiųs į Afriką misionieriauti. Ir po kurio laiko jisai suprato, kad Dievas niekada jo nepasiųs į Afriką, prieš tai neįdėjęs Afrikos į jo širdį. Tai nebijokim atsiduoti Dievui. Jisai niekada nepareikalaus iš mūsų tai, kame mes būtume nelaimingi. Kiekvienas pašaukimas yra mūsų pačių ir kitų žmonių laimiai. Taigi bažnyčia, hierarchiškai organizuota Dievo tauta,
kurioje atlieka skirtingi nariai skirtingas funkcijas pagal Dievo sutvarkymą. Ir kadangi funkcijų yra didelė įvairovė, tai ir tarnysčių, kurios atlieka tas funkcijas, yra didelė įvairovė. Vieni yra šventimus turintys, kiti šventimų neturintys ir, reiškia, vieni kitiems jie pasitarnauja ir atlieka įvairius darbus tame viename kūne bažnyčioje. Toliau bažnyčia yra 3 būvių. Bažnyčia yra 3 būviai bažnyčios. Yra keliaujanti bažnyčia, kenčianti ir triumfuojanti bažnyčia. Keliaujanti bažnyčia yra šioje žemėje, tai yra mes. Mes esame tremtyje ir keliaujame į tėvo namus. Štai ta keliaujanti bažnyčia. Kenčianti bažnyčia tai yra tie tikintieji, kurie jau baigė savo žemiškąją kelionę ir skaistykloje yra užbaigiamas jų pilnas nuvalymas, jų pilnas ištiesinimas. Nes paaiškėjo, kad kai kuriom savo sritimis asmens jie dar nėra pilnai pasirengę dalyvauti dangaus laimėje. Dar ne viskas yra sutvarkyta. Dar yra kreivų ir ligotų ir egoizmo suluošintų sričių ir tai trukdo dalyvauti dangaus laimėje. Tai tie tikintieji, kurie dar šioje žemėje pakankamai neatsivėrė Dievo gydančiai, keičiančiai galiai skaistykloje, tai patiria, užbaigia jų tas valymas, gydymas. Skaistykla, kenčianti bažnyčia, nes tai yra kančia. Kokia kančia? Matyti, kad puota jau vyksta, o aš dar negaliu į ją patekti. Ar esate buvę tokioje situacijoje, kur man labai brangus žmogus yra čia pat ir aš dar negaliu, kažkas tai trukdo, man su juo, reiškia, ar tai darbas, ar tai pareigos, ar tai kažkas tai, ir aš dar negaliu džiaugtis tą bendrystę. Ar galų gale netgi galim tokį įsivaizduoti pavyzdį, kur štai vasaros atostogos artėja, bet dar 2 savaitės liko darbo šitam dulkinam, dūminam mieste. Ir tada aš tiesiog kenčiu, kaip aš noriu jau to gėrio, kuris yra čia pat, bet dar reikia kažką tai atlikti, kad galėčiau jame dalyvauti. Tai čia yra skaistykla. Skaistykla tai yra kaip tokia skalbykla, kur dar nepakankamai švarūs esame skalbiami. Ar meilės treniruočių stovykla, kur paspartintais tempais yra laužomi mūsų egoistiniai įpročiai ir ugdomi mūsų meilės įpročiai. Ir kadangi tai vyksta paspartintais tempais, tai skauda. Ir triumfuojanti bažnyčia yra dangus. Tai yra tie, kurie jau pasiekė savo galutinę tėvynę ir džiaugiasi tą laimę, kuri neturi žodžių būti nusakyta. Triumfuojanti bažnyčia. Jie meldžiasi už mus, kaip sakant, serga, kad mes irgi patektume. Įsivaizduokite, visas dangus mato jūs ir tiesiog serga, kaip per krepšinio rungtynes. Gerai, tu gali, tai pasistenk. Nepasisekė. Tada meldžiasi jie visi, reiškia, vėl ir visa serga, visas dangus, kad koks nors tenais žmogelis sėkmingai per šito gyvenimo trasą visą jisai per kliūtis praeitų. Už skaistykloje esančius mes irgi meldžiamės, juos pasiekia mūsų maldos. Ir štai per tą maldą mes turime tą šventųjų bendravimą. Čia yra visas tas šventųjų bendravimas, kur niekas niekur neprapuola. Bažnyčia turi tokias 4 žymes. Bažnyčia yra viena, šventa, visuotinė ir apaštalinė. Bažnyčia yra viena, nes Dievas yra vienas ir už tai jo tauta yra viena. Bažnyčios vienybė. Bažnyčia yra šventa ne todėl, kad jos nariai būtų labai be priekaištų šventi, bet dėl to, kad bažnyčioje gyvena šventasis, šventumo šaltinis, pats šventumas. Dievas yra bažnyčioje ir jis bažnyčią šventina. Ir štai bažnyčia yra šventoji nusidėjėlių bažnyčia. Visi bažnyčią sudarantys šiandien žemėje, keliaujančią bažnyčią sudarantys nariai, esame nusidėjėliai. Tačiau bažnyčia yra šventa ne dėl mūsų
reiškia šventumo, bet dėl Dievo šventumo, kuris yra bažnyčioje. Bažnyčia yra visuotinė, nes Kristus ją siuntė visiems. Visoms tautoms, visiems žmonėms, visiems amžiams, visiems laikams Dievas siunčia bažnyčią visiems ir už tai jinai yra visuotinė. Jinai neturi jokių apribojimų. Nei tautos atžvilgių, nei laikmečio atžvilgių. Viskam. Jinai yra siųsta visiems. Jinai yra apaštalinė, nes jinai yra pastatyta ant apaštalų pamato. Bažnyčia viena, šventa, visuotinė ir apaštalinė. Bažnyčia yra viena. Ir pagal Dievo planą, pagal Kristaus priešmirtinę valią, jinai turėjo būti regimai viena. Matoma, regima sąranga, jinai turėjo būti viena. Ir deja, šitos priešmirtinės Kristaus valios krikščionys neišlaiko. Ir bažnyčia susiskaldo, įvyksta labai skaudūs, ypatingai skausmingi skilimai. Daug jų yra, du patys svarbiausieji yra 1054 metais įvykusi vadinamoji didžioji rytų schizma, skilimas, kai atskyla katalikai ir pravoslavai arba ortodoksai. Ir dar praėjus 500 metų, 1517 metais prasideda didžiulis skilimas, vadinamoji didžioji vakarų schizma, kai atskyla protestantai. Ir Kristaus kūnas dėja yra suskaldytas, suplėšytas. Ir tas suskaldymas yra viena iš priežasčių, kodėl pasaulis netiki Kristaus. Nes Kristaus išpažinėjai patys nesutarė kai kuriais klausimais tikėjimo. Ir tada pasaulis sako, tai jūs pirmiausiai patys susitarkite, ką jūs čia dabar mus mokote apie Dievą ir gyvenimą, jeigu jūs patys ginčijatės tarpusavyje. Ir mes esam pašaukti melstis už krikščionių vienybę. Jonas Paulius II ir Benediktas XVI turėjo milžinišką troškimą ir dėjo didžiulės pastangas suvienyti krikščionis, kad jie galėtų kalbėti vienu balsu, nes tada pasaulis tikės. Ir tai, kas šiandien darosi vakarų pasaulyje, tas neįtikėtino dydžio atitolimas, nusigręžimas nuo Dievo, yra krikščionių susiskaldimo ir nesantaikos vaisius. Galų gale, ką mes besakytume apie bažnyčią, bažnyčia yra slėpinys. Mes savo žmogišku protu ir žmogiškais terminais, taip mes šitą žinome, ir aš čia šitą pasakiau, ką mes žinome apie bažnyčią, ką Dievas apreiškė apie bažnyčią, tačiau galų gale bažnyčia yra slėpinys. Prisimenat, ką reiškia žodis slėpinys? Tai reiškia mūsų ir supratimas, mūsų protas ir mūsų savokos yra nepajėgios iki galo nusakyti tą realybę. Realybė yra didesnė negu savokos ir negu mūsų protas, kuris bando suvokti tą realybę. Tai slėpinys. Tai yra kaip deimantas, kur į vieną briauną žiūri, bet tada kitos nematai. Negali visko iš karto matyti. Ir daugybė dalykų lieka viduje giliai, kurių mes nesuprantame iki galo. Tai bažnyčia viršė mūsų žmogiškas galias, jinai yra tikrovė daug didesnė negu tik tai matematinė narių suma, negu tik tai sudėti visus katalikus į vieną vietą ir štai yra bažnyčia. Ne, joje yra daugiau negu tik tai paprasta narių suma. Jinai yra Dievo karalystės pradžia. Bažnyčia yra Dievo plano pirmasis ūglys šioje žemėje. Dievo karalystės pradžia. Ir mes kaip tikintieji esame pašaukti čia augti. Mes augame bažnyčioje, ypač per Eucharistiją. Ačiū už dėmesį.